Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponia G. Dėkuoju ponia G už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipėtės ir šiandien žiūrėsime jums rūpimus klausimus. Pirmiausia, kad nepamirščiau, judu su vaikinu pagal stichijas esate vidutinio suderinamumo, nei blogai, nei gerai. Sakoma, aukso viduriukas. Taigi, pirmiausia, jūs jaudinatės dėl darbo ir klausėte, ar jums reikia jaudintis dėl ateitimo. Beje, susitarkime su kortomis, kad žiūrėsime kortas maždaug iki pusės metų. Maždaug pusmečiui. Taigi, galima sakyti, maždaug iki naujųjų metų. Taigi, dėl darbo. Kas darbia? Toks jausmas, kad kažkokios permainos darbe, bet jūs nematote, kad jūs gausite kažkokį tai naują šansą, ar tai naują pasiūlymą toje pačioje vietoje, arba čia vat, pagal naujo kelio pradžią, vat, tai intervalas ir naujo kelio pradžia plus permainos, kaip naujas pasiūlymas, tai kažkaip taip rodo jums naują šansą, po to rodo siekimą ir konfliktą, tačiau savo tikslo pasiekimą. Tuo žiūrėsim, kaip jūs pati. Jūs pati esat nei pirmin, nei atgal, nei paleista, nei pakarta. Toks jausmas susidaro iš kortų, kad jums jau laikas ieškotis pačiai. Net nelaukti atleidimo, jums ieškotis pačiai naujo darbo. Toliau. Viltis ir baimės. Baimių bus. Baimės niekur nedings, jeigu liksite šiam darbe. Kom viskas baigsis? Kad planuosite, vis dėlto ieškosite naujos vietos, planuosite, bet kol kas stengsitės niekur nejudėti ir tikėsitės, kad jūs išliksite. Tačiau kažkokios tai permainos nusimato. Bet rodo kažkokį tai, žinot, kaip atostogas, kaip ar tai priverstinė kažkokia situacija, kur bus pauzė darbe. Ar tai kažkas tai tokio iš naujo, kaip iš naujo šiame darbe. Arba tai naujas darbas, arba tame pačiame darbe bus kažkas tai naujo. Dabar ar jūs klausėte, ar šiame darbe yra karjeros perspektyvų jums? Nežinau, kortos kol kas nerodo. Per ateinantį pusmetį karjeros perspektyvų nemato kortos. Ar yra darbe ko saugotis? Yra ko saugotis, nes jūs seka ir jeigu ką gali tuoj pat apšnekėti, prikalbėti, informaciją kažkokią netikusią nunešti. Ar seksis jums darbe? Nu, bus sunku, bus sunkumai, sunki kažkokia tai našta darbe. Ką galvoja darbdaviai? Arba jie nieko per daug negalvoja, matote. Jie 50% mato, kad jūs dirbti galite. Taip, kad jūs turite 50% ir pagal likimo ratą, ir pagal šito pasirinkimo kortą, jūs turite 50% garantijos, kad jūs šiame darbe liksite ir išlaviruosite. Darbdaviai mato jumise potencialą, kad jūs dirbti galite. Dabar, ar ateitis ilga šiame darbe? Tai priklauso nuo kažkokio tai vyriškio ir nuo jūsų išsilavinimo. Jeigu jisai tinka ir atitinka, tai tada gali būti ir ilga. Tačiau jeigu jūsų kvalifikacija ir išsilavinimas netitinka ir ateis žmogus į vietą, kuris tą kvalifikaciją atitinka, tada gali ir baigtis jūsų karjera tame darbe gana greitai. Tai va čia nuo to priklauso. Tai pagalvokite, ar jūs turite tam reikalingą kvalifikaciją, patirtį, apmokymus ir taip toliau. Tai va čia priklauso nuo kažkokio ypatingai vyriškio. Arba tai yra valdžia, arba tai yra naujas vyriškis, kuris gali būti kvalifikuotesnis už jūs. Taip pat jūs žinote tos dalykus, ar jūsų darbe vat, ta vieta, kurioje dirbate, kad jūsų kvalifikacija atitinka šitą darbo vietą. Jeigu tai atitinka, tai viskas tvarko, jūs turite šansų
tuome darbe dirbti ilgą laiką. Dabar konkrečiai paklausiu, ar jums verta ieškotis kito darbo? Kaip ir verta, bet kitas darbas nebus kažkom lengvesnis. Jūs greit nerasite. Jūs per pusmetį nerasite geresnio darbo, negu esate dabar. Todėl ir vėl baimė bus. Ir galima sakyti, jeigu ieškosit, žvalgytis galite, bet per pusmetį greičiausiai naujo darbo tokio pat lygiaverčio nerasite. Tai tam turės praeiti ilgesnis laikas. Todėl rekomenduojama matyti dabar ramiai būti tame darbe, bet žvalgytis kito. Ar bus vėliau ateityje kitais metais naujas darbas? Nurodo kažkokius tai dokumentus pasikeitimus. Nauji žmonės pasirinkimus ir apmokymus. Tai gali užsitęsti. Labai greitai nebus naujo darbo pakeitimas ir įsitvirtinimas naujam darbe. Tai gali užtrukti ir 1,5 metų, ir 2 metus, ir dar kažkiek. Bet jeigu jūs neieškot visai naujo darbo ir liekat tame pačiame, ir vėl jums rodo kažkokį tai kaip poilsio intervalą ir kaip šansą. Nurodo vis tiek kažkokius tai pasikeitimus darbe. Dabar kokie tie pasikeitimai? Priklauso nuo vyriškio. Dabar iliuzijų neturėkite. Karjeros šiame darbe nesimato. Didesnio atlyginimo ryškiai karjeros nesimato. Jeigu atlyginimas ir bus keliamas, tai kokia nors infliacija tuos pinigus suvalgys ir vėl viskas bus ant lygų. Dabar dėl studijų. Ar studijos duotų pranašumo šiame darbe? Kažkiek tai duotų, tai, bet tai nebūtų labai ryšku. Studijas būtų gerai, kortą rodo, bet tai neduotų ryškaus pranašumo. Ar tai padėtų jums išlikti amžinai šiame darbe? Tokia įtaka būtų, kažkokia tai įtaka būtų, kad pranašumas kažkoks tai būtų, bet ar tai būtų finansinis pranašumas? Ne tiek finansinis, kiek karjerinis. Jūsų mokslas ir apmokymai labiau galėtų duoti nefinansinio karjerinį pranašumą. Dabar, ar gautumėt geriau apmokamą darbą kitą, jeigu mokslus baigtumėt? Ne, geriau apmokamo negautumėt. Tai būtų per ilgesnį laiką, smarkiai ilgesnį laiką metų ratą rodo arba dar ilgesnį laiką. Ir be to rodo labai sunku, labai didelius sunkumus su mokslu. Jeigu jūs esate pasiruošusi dideliam sunkumam, žodžiu, mokslus baigti nebūtų taip jau lengva. Dabar ar išlaikytumėt egzaminus apskritai? Išlaikytumėt. Ar pradėti dabar studijuoti, ar laukti. Ir taip neblogai. Bet galite ir dabar pradėti. Ir palaukus neblogai. Ir taip gerai. Bet kokiu atveju studijos yra gerai ir kada jūs pradėsite. Bet dabar, ar jeigu jūs dabar pradėsite, turės dabartiniam darbui įtakos. Kažkom bus geriau. Neypatingai, ar tai būtų geriau kitam darbui, tai būtų ateityje kažkiek finansų daugiau, arba jeigu kažkas keistųsi, arba keistumėt darbą, kažkiek padėtų kitame darbe.
Bet vat šiame darbe, kur esate, labai nestipri įtaka kažkodėl tai rodoma. Todėl, kur kortos ir sako, galite pradėti, galite nepradėti, dabartiniam darbui labai stiprios įtakos tai neturėtų. Dabar, ar apskritai jums reikia jaudintis dėl šito darbo? Žinot, šitam darbė ir toliau bus toks erzelis. Jūs norit, nenorit, vis tiek bus aplinkybės, kažkokios situacijos, kad šitam darbė negalėsite ramiai būti. Tai būsite vėl išgirsti dusta, tai ana. Tai nestabilu tas, tai anas. Gerai, paklauskim tiesiai kortų. Ar per ateinantį pusmetį jūs galite ramiai dirbti šiame darbe? Galite dirbti. Tačiau vis tiek būsite kažkokia tai nerami. Dėl ko būsit nerami? Kad gali vėliau būti permainos. Ar bus vėliau permainos? Bus kažkokie tai gudravimai. Alga nedidės, alga gali būti mažėti, kažkokios pareigybės nebent būti pakeistos, gali ir atlyginimo nepakels. Atlyginimas nedidės, finansinė išraiška nedidės, jinai gali netgi mažėti. Gali kažkoks tai būti naujas, kokios sutarties perrašymas, kažkas, kuris jums neįtin naudingas. Pusmetį dar dirbsite. Taip, pusmetį dirbsite, bet jūs vis vien po vandeninių srovių nesužinosite dėl tolimesnės ateities. Nes rodo, tolimesnė ateityje, jeigu jūs ieškotumėt naujo darbo, būtų irgi gerai viskas. Džiaugtumėtės pakeitusi darbą. Dabar... sveikata. Žodžiu, atsakymus turbūt supratot. Kortos sako, kad pusmetį šiame darbe yra šansų išsilaikyti ir apskritai šiame darbe išsilaikyti yra apie 50%. Jau žiūrinti į tolimesnę ateitį. Mokslo prasme šiame darbe labai nedaug įtakos mokslas darys, tačiau keičiant ir einant į kitą darbą, mokslas darys gan ryškę įtaką ir ateity netgi finansams. Ar studijuoti dabar ar vėliau, galite ir taip, abu variantai yra geri ir didelės įtakos neturės. Egzaminus išlaikysite, tačiau mokytis bus nelengva. Toliau, jūsų sveikata, reikia rūpintis sveikata. Nu, čia dviejatukas ir dviejatukas, du dviejatukai, tai kas yra dviejatukas? Vat kaip prižiūrėsit savo sveikatą, va čia laviravimus, kaip laviruosit savo sveikatą, kokį pasirinkimą darysite, kaip gebėsite ją prižiūrėti, tokia ir bus tai jūsų sveikata. Ar reikia pergyventi dėl ko nors dėl sveikatos? Pati arba mąstote apie mamos sveikatą, nu, tėvų šiaip sveikatą. Kiti mąsto, kad jūsų sveikata pasikeitusi į gerą pusę ir bus pasikeitusi į gerą pusę. Viltis ir baimės, kad sugrius kažkokios tai iliuzijos. Ir kuom viskas baigsis, nurodo specialistą. Galbūt jums ir reiks apsilankyti pas kažkokį tai specialistą. Bet lygiai taip pat rodo, kad jūs galite ir pati valdyti savo sveikatą ir prižiūrėti. Žodžiu, rodo nebent nemalonus kažkokie, žinot, įvykiai, va.
Vat įvykiai, kurie netikėti, pasisaugokit kažkokių tai, va, pavyzdžiui, traumų ar barnių, ar psichologinių įtampų netikėtų. O šiaip sveikata turėtų išlikti tokia, kokia yra, blogėti neturėtų. Dabar dėl nekilnojamo turto, ar išeis nusipirkti namus? Dabar ne, per šį pusmetį greičiausiai nenusipirksite namų. Ar apskritai išeis nusipirkti namus? Tai ilgas laikas, įrodo kažkokią kaip auką jūs. Jūs tame namų pirkime esate kaip auka. Ar tai jums pagalbos reikia, ar tai jums pinigų reikia, ar tai jums kažkokio ryšto reikia, ar aiškumo reikia dėl šito namų pirkimo. Žiūrėkit, dabar ar jums pirkti vienai, ar su vaikinu? Vienai su vaikinu. Vienai. Jums reikia pirkti vienai su vaikinu, nekilnojamojo turto nepirkite. Ir dabar, kad ir norėsite, nenusipirksite greitai. Tai bus ne per šį pusmetį, tai bus per ilgesnį laiką. Toliau, klausėte dėl vaikino. Dėl vaikino. Ką jisai galvoja? O, iš karto mėnulis jo galvoja. Nežinau, ką jisai čia. Ne viską jums sako, matyt, jis dar vertina judvėjų situaciją. Kas jūs čia per porą, kol kas nusiteikęs labai, oi, velnio kortą įstringai. Žiūrėkite, kad nebūtų kartais sukaukę. Nori truputėlį jumis manipuliuoti. Žiūrėkite, aš tik matau tokį dalyką, kad tarp jų dviejų nėra jokių susitarimų ir tai yra negerai. Jūs klausite dėl santykio ateities kartu. Jo planai yra kol kas savanaudiški. Jeigu kas bus negerai, jis apsisuks ir išeis ir nebus tose santykiuose. Nes jūsų santykių formatas, koks yra dabar, jam visai patinka. Susitikinėjate, jam tinka. Jis gauna viską, ką jisai nori. Ir jisai kol kas, jokių nėra šeimininių kortų, jokių rimtų nusiteikimų, kol kas aš iš jo pusės nematau. Ir tai yra todėl, kad jūs nesudarėte jokių sandėrių ir jokių datų, kada bus vestuvės, kada bus sužadėtuvės, kiek laiko jūs čia susitikinėsit, kaip viskas bus toliau. Tai kadangi susitarimų nėra, Tai tuos susitarimus turite kuo greičiau daryti, nes kitaip santykiai po kurio laiko gali pradėti judėti žemyn ir atsiras tam tikri niuansai, kurie nei vienam, nei kitam nepatiks. Ar yra ateitis kartu? Ateitis gali būti kartu, bet rodo aiškumą. Informacijos aiškumo nėra. Susitarimų nėra. Suprantat, jeigu susitarimų nėra, tai ir ateitis kartu nėra. Jeigu jums pavyks su juo sudaryti susitarimus, va, pavyzdžiui, kada tu man pasipirši? At per mėnesį laiko laukiu sužadėtuvių žiedą. Kai sužadėtuvių žiedą padovanosi, tada eisim, reiškia, paduoti pareiškimus vestuvėms ir per kitą pusmetį ten susituoksim, pavyzdžiui. Nu, ir jeigu jį toks planas gazdina, tai ir viskas. Suprantat, tai kokia tai ateitis gali būti kartu ir kuo ilgiau temsite be susitarimų, tuo ta ateitis tolsi, jokios kartu su tos ateities nebus. Na, ką jūs mastote? Jūs laiminga patenkinta, apie jį mastote, kai jūs busit kartu, kad čia jums vos ne vyras jisai bus, jūs įsimylėjusi, jūs laiminga ir patenkinta. Ką jums daryti? Nu, nieko jums nereikia daryti, svarbiausia nekartuoti kažkokių tai klaidų, kokias galbūt esate kažkada dariusi, ar stebėjus, ar mačiusi. Nu, va, rodo, namai sužadėtuvių žiedas, vestuvės, nu, reikia susitarimų.
Susitarimų nėra. Ar jisai priims susitarimus? Nu, žinot, neypatingai jisai norės tų susitarimų. Bet norint su jumis būti, tada bus jis priverstas. Jisai mėgins manipuliuoti, mėgins tempti laiką, mėgins su jumis toliau susitikinėti tokiu formatu kaip dabar, mėgins gauti seksualinius santykius be jokių įsipareigojimų ir viskas. Tai va, pergalvokite, kodėl jūsų santykiai yra be datų, be susitarimų, kur jie veda šitie santykiai. Jeigu susitarimų nebus, tie santykiai neveda niekur. Tai va, dabar konkrečiai jo jausmai. Kokie yra jo jausmai jums? Jis dabar atgimęs, patenkintas, laimingas, tačiau permainų jisai nenori. Ir kol kas labiau nusiteikęs yra seksualiai negu dvasingai. Suprantate, dvasinis ryšys tarp jūsų gilus dar nėra atsiradęs, daugiau yra visi tokie kūniški dalykai. Toliau. Klausiate, koks jis yra? Jūs jo nematote tikro veido. Jis gali būti ir konfliktiškas, ir mielas, ir toks, ir toks. O dėl įsipareigojimų jis gali gudrauti. Negalvokite, kad jisai dabar trokšta santokos, įsipareigojimų, vaikų, rimto gyvenimo ir taip toliau. Čia jūs tos dalykus turite pati delikačiai moteriškai reguliuoti, nes kitaip iš jo... Ar sulauksit tokio pasiūlymo? Kol kas nesimato, kad jūs iš jo sulauktumėte tokio pasiūlymo. Jisai pats to nedarys. Bent jau ne per ateinantį pusmetį. Toliau jo sveikata. Vėlgi, rodo specialistą. Įrodo, kad jo paties rankose sveikata, kaip ir jūsų, toliau gali turėti tam tikrų iš vaikystės įgimtų kažkokių iš šeimos paimtų lygų, kurios gali kartuotis. Vat, vėl vaikas vaikystė. Pasikartojančių lygų, kuriomis jau yra sirgęs, jos gali kartuotis. Kažkokios chroniškos, pavyzdžiui, ten gali būti peršalinai. Kažkas tai tokia įgimta iš giminės, vėl giminė, iš giminės paimta. Ar tai gali būti persiduoti kokia genetika vaikams? Nu, tam tikras emocinis fonas gali persiduoti. Atkreipkite dėmesį jo nuotaikų sviravimus, ypatingai ekstremaliuose situacijose. Ar jisai sugeba valdyti jausmus, ar jisai sugeba valdyti pyktį, ar jisai sugeba, apskritai, žinot, kai yra sunki situacija, kaip jis elgiasi sunkiose situacijose. Nes kol kas tai jisai tebėra sukaukę, jūs tikrojo dar jo nematote. Toliau, dėl tėvų sveikata. Kokia tėvų sveikata? Nu, rodo, paslaptis sukaustyta. Tėvai visos savo sveikatos būklės jums nesako, nes čia yra va, žinia paslaptis korta, o čia yra nelabai kokia sveikata. Tėvai deda visas jėgas, visas pastangas, kad tą sveikatą palaikyti. Nu, ir kol kas jiems sekasi kažkiek tą sveikatą palaikyti. Dabar klausėt, ar tėčiui reikia dirbti ar nustoti? Nu, geriau nedirbti būtų. Būtų geriau nedirbti. Jeigu jisai dirbs... Nu, ribotai. Labai aiškiai turi suprasti, kiek jam dirbti. Jeigu jiems eina kokį krūvį susimažinti, gerai. O jeigu neina, būtų gerai, kad nebedirbtų.
Toliau klausėte apie sesę. Ar sesė kažką slepia? Žiūrim, ką sesė slepia. Savo romantiškus santykius ir planus su vyriškiu jinai slepia. Kažkokį išvykimą, pasikeitimus, jinai kažkur nori, kažkokių permainų jinai nori. Galbūt jinai šeimos vaikų jau nori, kažką tai tokio šneka apie šeimą. Žodžiu, jinai nesako apie savo draugą. Nesako visų savo planų dėl vyriškio. Ar jos planai tie pačiai pajudės? Ne, niekas kol kas nejudės. Viskas kol kas liks kaip yra. Kokie jos santykiai su vaikinu sesers? Konfliktai dėl rimtų įsipareigojimų. Jūsų sesė jau norėtų santokos, galbūt šeimos ir rimtų įsipareigojimų, bet dėl to gali kilti konfliktai, todėl kad jos vaikinas neypatingai nori oficialių santykių. Jis planuos kažką tai slėpti. Nežinau, sesės gimimo datos nepasakėte, bet... Arba jisai gali dar slėpti kažkokį bendravimą su kita dama, arba jisai slėps savo nenoro irgi skubėti eiti santoką į rimtus santykius. Ir gali tarp jų truputėlį jau didėti įtampą. Be to, seksualinė trauka, aistros pas juos santykiuose yra sumažėję. Sesė prisitaiko prie savo vaikino ir situacijos ir jinai laukia. Mėgina įvertinti situaciją ir jinai svajoja. Tačiau jos svajonės pildysis tik apie 40%. Mhm. Nu ką, jinai turi imti į savo rankas kažką tai daryti tokio, nes kitaip situacija jai gali pradėti dėliotis nepalankia kryptimi. Jisai galvoja, kuo ilgiau tęsti santykius be rimtų įsipareigojimų. Toliau jūs klausite, ar jums pačiai kils konfliktas su sese, ar jų dviems kils konfliktas su sese. Žiūrėkite, išėjimą rodo, jeigu reiks išeiti, išsikraustyti, konfliktas gali kilti, gali nekilti. Jeigu ir kils, tai bus dėl vyruko. Dėl vyruko ir įstatymų beje gali būti. Ar verta konfliktuoti? Nu, kažkokia konfrontacija bus. Nesusiderinsit. Niekaip neis kažkokios situacijos suderinti. Ir konfliktas gali kilti. O vėliau po ilgesnio laiko gali norėti susitaikyti. Kodėl? O todėl, kad pamatysite ir viena ir kita, kad vis dėlto viena kitai esate brangesnė ir santykiai jų dviejų yra svarbesni negu santykiai su vyriškiais, kurie per tam tikrą laiką ateis į krizinius taškus ir tada jų dviems abiems ateis suvokimas, kad štai santykiai yra krizėje su vaikinu, o sesė jau aš ar tai praradau, ar tai santykius atšaldžiau. Todėl būtų gerai stengtis išlaikyti šiltus santykius, nes po to galite ir viena ir kita likti ir viena be kitos ir gal net ir be vaikinų. Dabar ar jums santykiai su vaikinu garantuoti, tai sakau, naujas lygis turi būti. Jeigu lygis naujas bus, ką aš sakiau kortose, susitarimai nauji, tada gali tęstis. Sesiai su vaikinu ateitis sunkiai atnašta. Pas sesę gali problemos santykios prasidėti anksčiau negu jums. Kažkokie gudravimai, neiškumai, manipuliacijos problemos. Tai vat, kriziniai momentai tikrai bus.
Ir pabaigai pažiūrėsiu, į ką jums labiausia reiktų atkreipti dėmesį. Labiausiai ką. Sveikatą ir kažkokią tai duodę. Emocinę sveikatą. Ypatingai savo emocinę sveikatą. Ką dėl to daryti? Tiksliau, kas trukdo jai? Baimės. Jums reikia tvarkyti savo baimės. Jūs nesusitvarkote su baimėmis, kurios kyla jūsų galvoje. Nestabili emocinė būsena ir tada jūs bijote daryti tam tikrus pasirinkimus. Labai labai daug svarstote, be galo daug svarstote, bet nieko nedarote. Toks jausmas susidaro. Bijote kažką tai keisti. Ar apskritai permainos būtų jums į naudą? Taip, ateityje jums būtų į naudą permainos. Jeigu jūs tų permainų nedarysite, ką jūs iš to turėsite? Kažkokį tai šansą irgi turėsite. Kokį? Vis tiek tada nauji pasiūlymai jums ateis. Oi, labai daug tūzų. Žinot, toks jausmas susidaro, kad jeigu jūs nieko nekeisite, vis tiek bus situacija, kai jūs būsite privalėsite keisti. Todėl, kad žiūrėkit, monetų tūzas, taurių tūzas, kalavijų tūzas. Reikės pagaliau priimti sprendimą. Jeigu jūs nieko nekeisit, jums neišeis amžinai nieko nekeisti ir visada bijoti. Gerai, o jeigu keisite savarankiškai, tai pirmiausia yra mokslo sritis. Mokykitės. Išmintis. Išmintis, mokslas, karjera, finansiniai resursai, kurie ateis vėliau. Yra labai geras sprendimas. Dabar, santoka, ar bus santoka per pusmetį šį ateinantį tikrai nebus. Ir jeigu nebus tarp jūsų ir vyruko susitarimo, tai gali ir iš vis nebūti. Todėl, kortų rekomendacijas ir patarimus jūs žinote. Tai va, nereikėtų nekilnojamo turto pirkti. Bendrai su vyruku, nereikėtų jokių pinigų bendrų dėtis, nereikėtų viltis, kad jisai padarys jūs visiškai laimingą. Stenkitės pati, mokykitės, koncentruokitės, pakeitimus darykite, ypač kas susijęs su darbais, pinigais ir mokslu. Va, o dėl santykių darykite būtinai iš ankstinius susitarimus, nes kitaip prarasit laiką ir niekur tai nenuves. Taigi, baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.